M20 Monster Charity Project. As you can see, we have 1,316 euros. To reach main goal, we need another chunk of money. Together, we can do this. Thank you for your collaboration, and let's continue. Na kągi, pažiūrėkim, kaip čia viskas laikosi su varikliuku. Tai čia kiek apsižiūrėjau, viskas sausa, niekur tepaliukai nebėga. Tepalo lygis irgi nemažėja, nu nedegina tepalo. Ten, aišku, per mašiną, per parametrus pasižiūrėjau. Nes šiandien yra matuoklis tos tokios paprastos. Ir jo, nu ką žinau, nėra čia prie ko prisikabint. Viskas važiuoja, nieks negrybauja, nesidaro nesąmonės. Beveik. Bet nuo pat pirmos dienos jau ten buvo tas dalykas, kad iki 2000 nenori jisai važiuoti normaliai. Nežinau, ar dėl išmetimo labiau, ar ir dėl išmetimo, bet esmė, kad labai stipriai įtakoja, kiek suprantu, NOx sensorius, tas, kur išmetime būna ir, žodžiu, dujas matuoja. Tai esmė, kad čia mes jį turim tą originalų. Galvojau, aš čia biškį darytum burtus ir panašiai. Biškį persigalvojau, nes originalų šitas sensorius jo nelabai apgausi. Nu, esmė tame, kad nebent jam reiktų dėti apgavikus, čia šitus, vat, kur skaitosi katalizatorių apgavikai. Noxo sistema, tai, nu, to prasme, nežymiai protingesnė negu paprastas katalizatorius ten. Corolloj, mano, pavyzdžiui, nėra. Nebuvo originaliai katalizatoriaus zondų, bet tarkim naujesniai kažkokiai jau kur yra. Tai stovi tiesiog paprastas zondas, dar vienas, kuris matuoja, kiek, koks reiškia, išeina, galima sakyti, mišinys iš katalizatoriaus. Tai jis reiškia, turi būti kaip ir liesesnis, galima sakyti, žodžiu, išvalytas. Ir tada kompas mato, kad ten jisai liesesnis, reiškia, viskas gerai, katalizatorius veikia. Jeigu jis mato, kad nieks nepasikeitė nuo reguliavimo zondų iki šito, kaip praėjo pro katalizatorių, tada jisai sako, kad tavo katalizatorius neveikia ir tvarkykis, žodžiu, mašiną. Įmetė va tokį, vat, gaidžiuką, apgaviką, reiškia, įsisuka viens į kitą, jisai čia žiūri taip, ir šitas įsisuka vietoj zondo, ir tada šitas sensorius visada mato liesesnį mišinį, kad katalizatorius dirba, nors iš tikrųjų to katalizatoriaus išmetime net nėra, o jisai yra šičia, jisai yra tik tai zondui skirtas, tai už tai yra apgavikas. Tai sakykime, šitą zondą greičiausiai taip mes ir apgausim, čia pas mane kur stovi originaliai, Noxo mes jau nelabai apgausim, nu, galėčiau irgi bandyti kažką tokio daryti. Bet ta sistema biškį dar yra komplikuotesnė, negu kad tik tai stebėsai ten ar mišinys yra. Šitas dar labai įtakoja ir mišinius ten kaip reguliuoja kompas ir kokiu principu reguliuoja. Šiaip žodžiu, pats esu dabar paviršutiniškai visą tą Noxo sistemą išnagrinėjęs, išsiaiškinęs kaip neveikia, iš tikrųjų internete yra neblogos informacijos ten puslapiukos ir jie taip pat pardavinėja Nox emuliatorius. Tai mano variantų, tai realiai turbūt vienintelė ir yra išeitis. Yra ir parašę, kad netgi galima visai išmest Noxo katalizatorių. Tai reiškia, kad tas, kuris yra prieš Noxą. Nes Noxas stovi pačiam gale mašinos, galima sakyti. Nu, ten taip labiau į galą nuo vidurio. Ir per vidurį stovi katalizatorius dar vienas, kuris, nu, reiškia, paskutinis katalizatorius, už kurio jau stovi Noxas ir tikrina, kaip visas darbas yra atliktas. Su originalia sistema neapgausi, nieko ten nepridarysi, nes tiesiog jisai turi matyti ant tą, ką turi, ir dar plus reguliuoti mišinius kompui padėti, tai apgaviką įsukusis ten, žodžiu, vienu momentu gali gerai veikti, paskui būt blogai. O NOx emuliatorių, jeigu įmetus, tai ten jau biškį pusiau apgauta sistema, bet kad būtų mašina patenkinti ir važiuotų puikiai, reguliuotųsi visus mišinius tvarkingai ir nekreiptų dėmesio į tai, kad nėra Noxo katalizatoriaus. Tai pas mane nėra nei Noxo katalizatoriaus, nei to ano katalizatoriaus prie variklio, kur yra. Tai tuos katalizatorius pirminius stebė šitas zondas, kuriam įdėsim apgaviką, jisai paprastas yra, čia turėtų viskas veikti. O Noxui tai tiesiog apgavikas greičiausiai neveiktų ir net nebandysiu daryti. Ir plus apgavikas yra 18 sriegis, o NOx sensoriui būna 19 sriegis. Tai dar čia reiktų virint, daryti gabalus, nesąmonės. Čia va tokį adapterį dar pasidariau, nes galvojau tą bandyti NOx savo sistemą įdėti. Tiesiog, kad įvirint į išmetimo vamzdį ir galima būtų įsukčyta.
Bet paskui žodžiu supratau, kad nelabai turbūt iš to bus naudos, nes vis tiek mes klaidą ir nedirbs sistemą taip, kaip turėtų. Tai todėl žodžiu, paklausim gražaus pinigėlių tam NOX emuliatoriui ir labai ištikiuosi, kad man to užteks apgauti visą tą sistemą žodžiu. Nu, kad jisai tiesiog nekreiptų dėmesio į ekologinius dalykus. Ir kas su tuo NOX emuliatorium dar yra gerai, kad ten dedasi paprastas, nu, tiesiog paprastas widebandų sensorius. Nusipirki tą emuliatorių, tai yra tokia dėžutė principė. Iš jos išeina fiškį widebandų sensoriui. Ta widebandų sensorių pakšt pasijungia, įsisukia išmetimą. Ir gaunasi viskas, pilna sistema. Tas sensorius kažkada sugenda, tą sensorių pasikeičiam ir toliau važiuojam. Tai priešingai kaip kad su šita sistema originale, kur šitas perki jau ir sensorių ir šitą dėžutę ir skainuoja belikiek originalus. Ir plusis labai jautrus, kad jeigu efektyvumas sumažėja katalizatorių, tada vėl meta klaidą, neveikia sistema pilnai ir knisa protą. O su tuo emuliatorium, nu bent jau kaip įrašo aprašymė, tai jisai jau nekreipia dėmesio į ekologiją, jisai kreipia dėmesį tik tais į tai, kad reguliuotų žodžiu mišinį ir veiktų variklis taip, kaip turi. Galbūt pavyks apgauti pilnai šitą sistemą variklių ir tada pirmukas performance maksimaliai. Nors jisai tikrai neblogai važiuoja, tik tai va tas bairis yra, kad iki 2000 tokia nesąmonė biškį ir šaltas biškį pavirpa. Suveikiančią sistemą šitą visą NOX'o, žodžiu, kad variklio kompas patenkintas būna, tai jisai netgi sutvarko ir tokius dalykus. Ir kiekvieną cilindrą atskirai gali pasikoreguoti kažkokiu būdu, tiksliai dar nežinau, kaip jis ten veikia. Ir tokiu atveju būna variklis žymiai labiau toleruojantis blogus purkštukus. Tai šiuo atveju dabar, kaip manau, veikia, galima sakyti, avarinių režimų, arba tokių senovinių režimų, arba normalių režimų, kur dauguma mašinų veikė, gal sakykim, nes buvo paprastas įpurškimas su tiesioginiai purškimu, jau dabar pereina šito su NOX'u ir sudėtingesnė mišinio reguliavimo sistema, nes su tais purkštukais tiesioginiai purškimo problema, kad jų tikslumas iš purškimo pabėga ir ties mažais, ir ties dideliais, ten atskirai, jie kinta, nu žodžiu, iš esmės tai tie aukštos lygio purkštukai čia visas tas problemas sukūrė, dėl ko reikia kažkokio baisiai smart mišinio reguliavimo, tai esmė, kad taip kaip aš dabar važinėju, iš vis be tos NOX sistemos viską išmetęs, kol purkštukai, sakykim, praktiškai idealiai veikia, tol galima važinėti, bet nebus labai gerai ir kuo toliau, tuo bus blogiau. O tarkim, jau kai būna blogai, dar netragiškai, bet blogai, sakykim, ten nedirba cilindras beveik, ar ten kartais dirba, kartais ne, tai tada su NOX'o sistema variklio kompas gali susinormalizuoti viską iki idealaus darbo. Tai tiesiog, aišku, tai yra atkeliama purkštukų keitimas, bet jeigu jie ten dirba dar 5 metus taip tokiu principu, tai kodėlgi neatkėlus. Esmė, kad purkštukus galim palikti viskas su jais ok, susitvarkom tą NOX'o sistemą, jeigu pavyksta, ir tada turėsim ledinį variantą. Dienos pabaigoj, tiesioginis įpurškimas saks. Tiesą sakant, mieliau norėčiau, kad čia būtų variklis tas N46, kuris yra su valvatroniku, tai dėl valvatronikos man visai patinka dėl to, kad galima pasidaryti ITB, tiesiog budget, nusėmė įsilbimo koliką, pasidaryti trūbas kažkokias, net be jokių sklendžių trūbas tiesiog, ir tu jau turi ITB. Tik tai gal turėtų kitaip vadintis, bet principe kiekvienas cilindras pasitraukia savo orų ir maksimaliai gauna, nes žodžiu reguliuoja valvatronikas vauštumo atidarymą, tai galima sakyti kaip sklendės atidarymą. Bet žodžiu, šitas neturi valvatroniko, šitas už tai turi tiesioginius purkštukus ir brangius dalykus savo tais dėl to galima sakyti. Ir jo, bandysim eksploatuoti taip. Su pirmuku išmetimu užsisakym NOX emuliatorių. Nežinau tiksliai, ar pavyks su juo išsispręs problemas visas, bet žodžiu bandysim. Ir iš esmės viena iš problemų, sakykim, didesnių, tai yra, kad reikia kažkaip apgauti katalizatoriaus zondą, kad jisai galvotų, kad yra čia tie katalizatoriai. Tai gali būt, kad kompas vis tiek supras, nes šitie kompai akyliau stebi ir tikrina, žodžiu, tą veikimą sistemus. Kol laukiam NOX emuliatoriaus, čia visa kita sistema tą darom. Tai dabar išsispręs bandom su katalizatoriaus zondu, nes kol kas man čia didžiausia ir yra problema. Jo, pradžiai bandysim standartiškai čia įstatyti tiesiog. Jeigu nepadės, tada bandysim kitokius būdais. Tikiuosi, kad aš būsiu protingas tas dėdė, kuriam pavyks.
principą tai reikia ten pasidaryti skilutę, kad galėtumėm įsukt šitą sriegį, į kurį jau suksim apgaviką ir į apgaviką katalizatoriaus zondą. Pasikeitėm dar vagalinės kaladėlės, paėmiau blueprintų, tiesiog niekad nebandžiau, nes nežinau, tas gamintojas toksai nėra baisiai patikimas man, bet tiesiog paėmiau dėl pabandymų pažiūrėti, kas bus. Cips, ne cips, stabdys, nestabdys. Aišku, kad stabdys tik tai, nu žodžiu, pagrindė tai dėl cipimo man, galva gali skaudėti. Na ir įmestas tas katalizatoriaus zondas su apgaviku, plus išmetimo temperatūros daviklis, tai žodžiu, kol kas zondo klaidos neišmetėm, bet čia bent jau kėmė stovint birbinant. Bet tik išmetimo temperatūra kažkokia nesąmonė rodo. Važiuosim pasivažinėti ir pažiūrėsim, ar išlenda klaida ar ne. Būčiau labai maloniai nustebintas, jeigu neišlystų, bet matysim, kaip bus. Rytoj sulauksime mūsų NOX emuliatoriaus. Tai yra geros žinios, bet yra ir blogų žinių, tai kad mano katalizatoriaus zondo apgavikas ne visai suveikė. Nu, iš pradžių žodžių buvo ok, bet paskui išmetė klaidą. Kaip ir buvo tikėtas iš tikrųjų. Jisai žodžiu pamatė tiesiog, kad visada yra, rodo, nu, per liesą mišinį, tai reiškia, kad visada dirba tai katalizatorius efektyviau negu kad turėtų. O ta problema dėl to yra, štai, kad dujos gali įeiti per tą katalizatoriuką mažiuką, bet jos neturi kur išeiti ir necirkuliuoja. Reiškia, jisai mato, kad nekinta ten, tas tiesiog stovi liesas mišinys idealus katalizuotas žodžiu ir jo, gaidžiukai padarė ten tokį dalyką. Bet aš turiu triuką kišeniai, bandysim pamodinti, padaryt, kad cirkuliuotų, kas įeina per tą apgaviką, tada išeitų tų dujos vėl atgal į išmetimą. Kažką tai žodžiu, jau sumaščiau galvoju, tik tai dar reikia iki galo išgveldent, sugalvot kaip padaryt, žodžiu. Prieš sudedant visą NOX'o dalyką apgavikus, tai bandysiu parodyt, kas čia vyksta, kai jo nėra. Reiškia, veikia nepilnai reguliavimas mišinio ir su tiesioginis pirštukais, reiškia, jisai nesusitvarko idealiai ir būna tai kokių vibracijų, kai šylant variklių biškį, pašilus kaip ir viskas ok. Paskui iki 2000 apsukų gazą spaudžiant daugiau negu 10%, tai toksai tiesiog sutampimas ir nėra traukos normalios. Virš 2000, kai tik tai pakyla, toks vaizdas, kad turbina užpučia, to prasme, grinai toks jausmas, nemalonu važiuoti. Ir beje, kuro sąnaudos stipriai yra didesnės. Tai žodžiu, aišku, čia kuro sąnaudų nelabai čia kažką parodysiu, palyginsiu. Esmė, kad mišinio reguliavimas vyksta dabar avariniu režimu. Kai šita sistema dirba avariniu režimu, kabutysi, tai labai lengva pamatyti, ar purkštukas yra geras ar blogas, nes variklis nesidaro atskirai kiekvieno purkštuko korekcijos. Ir jeigu jis yra labiau blogas, tai tada išlenda tie visokie nedarbai, korekcijų nugrybavimai į kosmosą ir panašiai, taip kaip rodžia anksčiau. O jeigu pajungiame tą pilną reguliavimą, nu tiksliau sakant, jeigu jis gali veikti, ten veikia NOX'as ir taip toliau, tai tada kompas sugeba pasidaryti gan nemažą korekciją ir ištaisyti tuos prastokus purkštukus. Nu esmė, kad varomis į garagę ir bandysim sumontuoti sistemą. Taip, aš nesiniai atsikėlęs. Žinau, kad pirmukas turi kažkokią apsaugą nuo burnautų, nors ir praslydimas išjungtas. Tiesiog pirmas bėgis stabdį laikau biškį ir neleidžia normaliai užsukt ratų. Tiesiog krenta apsaugos. Pabandysim atjungti ABS-ą, gali būt, kad reiks patobulinti dar mano atjungimo sistemą. Tiesiog, kad atjungtų ten kokių, nežinau, ABS saugiklį ar kažką tai.
pirmuko update'as dėl to mišinio reguliavimo, to išmanaus maudo vadinamo Stratified. Tai jisai viskas veikia, viskas kaip ir okei būtų, bet katalizatoriaus zondo dar nelabai pavyko apgaut, tiksliau sakant, kompo apgaut, kad ten yra katalizatorius ir žodžiu viskas okei. Tai bandysim dabar dar kitą variantą, kurį sugalvojau, kaip tą signalą padaryti tokį, kad, nu, atrodytų, kad yra katalizatorius. Tai bandžiau dar iš tikrųjų keuliuką pasijungt, per keuliuką tiesiog apribuot voltažą, kad nekiltų daugiau ir nesileistų daugiau kažkiek, bet tada meta klaida, kad stuck lean arba stuck rich, ten žodžiu, nu, tiesiog su keuliuku nelabai pavyko. Kiek išsiaiškinau, kaip čia žodžiu veikia tas katalizatoriaus zondas, kaip kompas tiksliau mato, ar veikia katalizatorius dėka to zondo, kuris yra už katalizatoriaus. Tai reiškia, pats katalizatorius, jisai kaupia savyje, sakykime, deguonį ir jeigu iš variklio išeina nesudegęs kuras, ten per riebus mišinys, kitaip sakant, eina jisai per katalizatorių ir kadangi katalizatorius kaupia deguonį, jisai kažkiek jau turi, tai jisai atiduoda tam nesudegusiam kurui ir galima sakyti, jisai sudega katalizatoriuje ir išeina iš katalizatoriaus jau sudegęs arba labiau sudegęs negu įėjo. Lygiai taip pat tuo momentu, kai yra liesa, tai yra daug oro, eina per katalizatorių, katalizatorius pasiima tą deguonį ir, žodžiu, išleidžia tiesiog dujas su mažiau degunies. Senesniuose varikliuose, kur būdavo paprastas sensorius, narrow band, tai mišinį reguliuodavo tiesiog ten šauna į viršų, šauna žemyn ir taip tą kreivį šokinėje pastoviai ir ieško to idealaus mišinio, taip kartu testuojasi sistemą ar veikia ir kai taip šokinėja mišinys, eina per katalizatorių, tai irgi pašoka į riebų, katalizatorius atiduoda deguonį ir tą padegina, sudegina, kurą iš praeina. Ir reiškia, už katalizatoriaus zondas mato, kad jisai yra šiek tiek pariebėjęs, bet ne tiek pariebėjęs, kiek kompas pamatė, kad prieš katalizatorių jisai šoko. Tai reiškia, jisai pašoka, bet tas šokimas tokia bangelė šiek tiek ir jinai net nespėja iššokti viršų, nu reiškia, nes iš katalizatorius iš jūsų tos dujos jau jos nėra ant tiek riebios, jos jau perdegė ten žodžiu katalizatoriui. Tada reguliavimo zondas vėl meta mišinį į liesą, būna šiek tiek liesa, eina tos dujos per katalizatorių, pasiima katalizatorius deguonies, kiek ten yra, ir išeina, reiškia, netoks liesas, kaip kad įėjo, nes reiškia deguonį pasiėmė, tai žodžiu jis jau netoks liesas. Ir vėlgi už katalizatoriaus zondas pamato, kad liesėja mišinys, bet jisai nešauna žemyn taip, kad jau ten belekiek, bet tiesiog paliesėja. Ir taip už katalizatoriaus zondas reiškia mato efektyvumą katalizatoriaus. Nes reiškia turi banguot kartu su reguliavimo zondo kreivė, bet reguliavimo zondo kreivė pastovė aukštyn žemyn šokinėje, o už katalizatoriaus, jeigu katalizatorius gerai veikia ir yra įkaitęs normaliai, tai turi jinai banguoti tiesiog tokia kaip jūros bangelį graži. Šitam variklyje čia yra wide band sensorius, tai jisai nedaro ten to šokinėjimo, nes ir taip mato pagal wide bando sensorių variklis, nu variklio kompas dar tiksliau tą mišinį ir viskas ten žodžiu kitaip, bet jisai kartas nuo karto pasitikrina ar veikia katalizatorius, tai reiškia jisai padaro feikinį tą tokį šokinėjimą, nu tiesiog jisai irgi padaro šokinėjimą, mišinio riebus liesas biški, ir žiūri už katalizatoriaus, ką tas zondas šneka. Ir reiškia, jeigu ten šokinėja už katalizatoriaus vėlgi, kad riebuliesa staigiai, tai reiškia, kad katalizatorius neefektyvus, jisai neabsorbina deguonies ir jo netiduoda, kad sudegintų, žodžiu, kai būna riebu ir kai liesa. Ką mes dabar bandysim padaryti, kad už katalizatoriaus dabar tas zondas, kur, reiškia, nėra katalizatoriaus, praeina, tai jisai šokinėja tą kreivį nori, nenori, kai būna biškį riebų, biškį liesą. Ir ką daryt, kad būtų graži bangelė, tai dėsim kondensatorių. Kondensatorius galima sakyti kaip akumuliatorius, nu, tik tai jis ne akumuliatorius, o jisai pasisavina energiją ir ją atiduoda. Reiškia, pasikrauna ir išsikrauna. Ir jeigu mes pajungiam to zondo signalo, kuris jis taigi šokinėja, reiškia šoka į viršų ten iki 1 volto ten tarkim ir tada krenta žemyn, pajungiam ten kondensatorių atitinkamos talpos, nes kuo didesnė talpa, tuo jisai lėčiau kraunasi ir reiškia, kai šoka tas voltažas, jisai bando šokt, bet jisai krauna kondensatorių ir reiškia, tas voltažas po biškį kyla lėtai, nes jis kraunasi, kondensatorius kraunasi. Tada per tą laiką jis, aišku, nespėja pasikrauti pilnai,
ir krenta voltažas žemyn, tada jisai po biškį leidžiasi žemyn ir gaunasi tą bangelį. Tai žodžiu, tą bangelę išgauti mum, manau, tikrai pavyks, bet ar variklio kompui užteks tokio apgaviko, tai čia vat klausimas, nes skirtingom apsukom, skirtingas kiekis dujų praeina ir jeigu labai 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 smartie ten buvo ir labai užknisantys protai, kurie norėjo padaryti, kad neįmanoma būtų apgaut, nu aišku, visada įmanoma, tik tai taip paprastai, kad neįmanoma būtų apgaut, tai vis tiek galbūt mes klaida, bet čia jaučiu, kad bus pats geriausias variantas. Ir pašalinsim dar tą mano kibernetiką, kur aš ten įdėjęs esu. Ką aš čia buvau sugalvojęs, tai čia įdėtas yra tas apgavikas, kuriame yra mini katalizatoriukas. Tai gali įmanoma padaryti, kad šitas dalykas veiktų, bet reiktų, gali būti, kad didesnio katalizatoriuko to, arba jisai neįkaista normaliai, nes jisai turi įkaist, per jį turi pastoviai normaliai dujos. Tai šitas vamzdukas yra toksai kaip dujų cirkuliacijos vamzdukas, nes kitu atveju tiesiog neįkaitina to katalizatoriuko normaliai. Tai čia galima būtų visokių dar bandymų variantų testų daryti, bet kol kas pabandysim su tuo kondensatoriumi. Tai žodžiu, sistema ta komplikuota, jie labai stengiasi, kad nieks neapgautų, bet aš jau ją pusiau gavau, tai gal man pavyks. Dar pastebėjau, kad su šitu vamzduku problema yra dar ta, kad jisai gan plonas yra, nors ir man ir taip kaip ir per didelis pralaidumas, bet kadangi jis plonas, žodžiu, tai jisai lietai ir tas dujas praleidžia ir sunkiai išcirkuliuoja kondensatą, bent jau kol nėra pilnai išilę. Tai esmė, kad dabar nusėmėjau, pūstelėjau ir šėjo, nu, ta prasme, šitą vamzdukį buvo kondensato prisirinkę. Tai va, praėjo visa diena, prasiknisau su visokiom varžom ir kondensatoriais ir nieko nesigau, visą laiką metas tas pačias klaidas. Neaišku, tiksliai, kas jas trigerina, žodžiu, ištiesinau tą kreivę, kad nebanguotų, kad biški banguotų, kad stipriau banguotų, kad lėčiau banguotų, kad greičiau banguotų. Visiškai tas pats absoliučiai. Nežinau, kaip jisai tikrina ir dar nosis susikišus, tai iš viso susinervinau.